Sveiki visi atvykę į naują vlogą. Šiandien pradedu vlogą sekmadienį, bet manau, kad šis vlogas tikrai bus iš kelių dienų, nes rytoj yra pirmadienis ir rytoj turiu visą dieną nusimato, kad tikrai filmuosiu tiktokus, tai nežinau, kiek nufilmuosiu YouTube'ui, bet noriu šitą video pradėti su Primarko haulu. Galvau, kad darysiu atskirą video, bet pagalvau, kad tiesiog parodysiu vlogę, ką nusipirkau. Tai buvau praeitą savaitę su Nina Primarke, Jorke ir vaikais ir iš tikrųjų nemažai nusipirkau. Daugiausiai turbūt tai vaikams pripirkau visko, tai gal pradėkime tada nuo mano, ką aš savo nusipirkau. Ką savo nusipirkau, tai šitie džinsai. Ta prasme, žiauriai graži spalva. Jie yra tiesiog straight leg. Ir šitie kainavo 16 svarų. Labai graži spalvytė. Tai šį rudenį tikrai nešiosiu šitos džinsus, tai tikrai pamatysite. Ir tikrai padarysiu nemažai derinukų su šitais džinsais, nes man jie labai patinka. Taipogi nusipirkau šitą rudą kepurytę. Bet aš nusiėmiau plaukus savo. Tai nebeturiu plaukų, pas mane labai jie trumpi ir ploni. Tai šita kepurytė kainavo 3 svarai ir mano idėja, tokia buvo nešioti kepurę. Bet dabar nėra plaukų, tai nežinau, kaip jinai man atrodys. Bet šiandien, kaip matote, susigarbanau, tokį messy bun pasidariau. Tai visai neblogai atrodo. Tada nusipirkau šitą paprastą baltą maikutę, 3 svarai kainavo. Tada nusipirkau paprastas juodas timpas, nes iš tikrųjų aš labai mažai turiu paprastų juodų timpų. Nes aš visas arba išmečiau, arba atidaviau, nes tiesiog jos susinešioja ir nebe tokios timpos būna, tai tikrai timpų pas mane yra labai mažai. Bet šiandien gavau naujas timpas, tai esu užsidėjusi dabar labai gražios. Pilkos iš TikTok Shop ir labai gera kokybė. Tai va, nusipirkau juodas. Nusipirkau iš pižamos, iš tikros skyriaus. Šitą paprastą maikutę galvoju, nežinau, po megztiniais kažkokiais, po šiaip užsidėti belė kada. Tada nusipirkau šituos 2 setukus, nes labai faina kokybė. Jų tokia švelni, tamposi, tai va tokį nusipirkau. Šitas kainavo 6 svarai. Ir tada šitą. Šitas labai man į Skims primena. Tokia labai faina medžiaga. Ir šitas kainavo 5 svarus. Truputėlį pigiau negu šitas. Šitas 6. Tai va, tokie pirkinukai, ką savo nusipirkau. Aš turiu belekiek ir taip turbūt, tai man tikrai niekada jų daug nereikia. Bet stengiuosi kartais tikrai kažką savo nusipirkti, tiesiog pasilepinti save kartais, nors pas mane tų rūbų tikrai yra labai daug. Bet aš ir labai daug rūbų parduodu, tai tikrai nepasilieku savo ir labai daug rūbų siunčiu mamai, sesėm. Tikrai visus aprūpinu, nes sakau, pas mane ne tik rūbų, bet ir tašės, ir batus, viską tiesiog, ko aš galbūt nebenešioju arba nebenoriu parduoti. Mano sesės tikrai sunešiojo. Ir dabar einam parodysiu, ką nupirkau vaikams. Vaikams truputėlį daugiau pripirkau, nes jiems visko tiesiog reikia. Nupirkau paprastas juodas kelnes Masonui, nes vėlgi į mokyklą sportas prasideda, tai paprastos kelnes. Taipogi Milanai paėmiau šitas timpas juodas. Jos yra su platėjančiais galais, labai fainos. Ir šitos kainavo 4 svarai. Tikrai labai patogios atrodo, gera medžiaga tokia, niekas nepersišviečia, labai fainos. Tada paėmiau Macy'ui tokį megztinį, rudeniui, žiemai bus kaip tik. Šitas megztinukas, ir labai fainas spalva, šitas megztinukas kainavo 4,50. Žiauriai fainas spalvytė. Tada Milanai dar vienas tokias pačias timpas paėmiau, tik tai, šitos yra paprastos, neplatėjančios. Tai paėmiau pilkas, šitos kainavo svarą 80, jūs įsivaizduojate, bet šitos jos labai greitai susinešioja. Man Milanai, jinai ar sudrasko jas, tai yra ir negaila. Svaras 8, aš jų belekiek priperku, jinai sunešioja labai greitai jas. Taipogi nupirkau Macy'ui šitą liemenę, labai graži, galvoju rudenį, kai dar nėra taip labai šalta. Užsidėti yra kaip tik. Šita liemenė, bet to kainavo 9 svarus. Tada Milanai paėmiau tokias kelnes platėjančias, tokios washed, nežinau, pilkos, juodos, bet labai fainos, su kišenėm, kaip matote, ir platėjančios. Labai gražios, kaip tik rudenį, žiemai bus. Taipogi paėmiau Milanai dar tokią maikutę. Žalį, nes dabar tas spalvytė tokia yra madoje, tai Milaną irgi paėmiau 3 svarai kainavo. Milana turi tokias ir juodas ir tikrai labai gerai nešiojasi, nesusiburbuluoja, labai faina tokia medžiagytė iš tikro. Tada Milanai paėmiau tokią maikutę.
Šitą maikutę kainavo 2,30 svarų. Ir taipogi dar Milanai paėmiau kardiganą, nes pas mane Macy's turi iš tikrųjų labai daug rūbų. Daugiau negu turbūt Milano, tai Milanai reikėjo truputėlį apipirkti, nes Milana kažkaip labai greitai auga ir tikrai greičiau sunešioja viską. Nupirkau šitą kardiganą, dabar tik tai pamačiau, kad 11 svarų jisai kainavo. Oh my god, ta prasme. Bet labai gražus, labai gražiai atrodys prie timpų, prie kelnių. Tikrai labai cute. Tai va, tokie pirkinukai, man atrodo, iš viso aš išleidau gal apie 90 svarų. Ką čia jums parodžiau, tai sakyčiau visai neblogai. Ypač vaikams, tai tikrai nemažai, ko čia aš pripirkau. Ir be to buvau Yorko Primarke. Mano Primarke nelabai kažko buvo. Ir labai ieškau tų įžymių Primarko megztinių savo, bet nerandu. Yra tenais 4 spalvos, mėlynas, rožinas, pilkas ir toksai į rudumą užnešantis megztinukas. Tai visi TikTok'e rodo, reklamuoja ir aš žiauriai noriu, bet jau keliuose Primarkose buvau, žinok, ten niekur nėra. Tiesiog jos taip išperka. Kai kažką TikTok'e išreklamuoja, tai tiesiog parduotuvės svetainė va būna iššluotos. Ta prasme, neįmanoma yra rasti. Manęs turbūt nematysite, bet šiandien turime ypač skanę vakarienę. Tai pirmiausia, pradėsime nuo bulvių košės. Viskas yra tik tai ką tik padaryta, pagaminta, tai viskas yra dar karšta, netgi pati bulvių košė yra karšta. Bulvių košę dariau su pienu, margarinu, galim sviestą dėti, aš neturėjau sviesto, truputėlį druskos ir viskas. Ir labai skani košytė gaunasi. Vėliau pagaminau kotletų. Turim kotletus. Nežinau, vaikam dėsiu galbūt po vieną, nežinau, kiek jie norės. Į kotletus tai tik tai dėjau druską, pipirą, tiesiog paprasta. Česnakėlių truputėlį, prieskonių, tokių ir viskas. Labai paprastai. Vaikam po vieną, sau 2. Jeigu norės, dar įdėsiu. Taipogi padariau salotas, pomidoras, agurkai, salotų lapai, kas dar, prieskoniai visokiausi, grietinė ir svogūnų laiškai. Labai skani, labai skanus salotas. Aš ir jas ragavau, taip, ojojo. Salotas mano prieskoniai dažniausiai būna tai pipiras, druska ir viskas. Jeigu nieko net nereikia, nes labai skanios salotos gaunasi. Ir grietinė, aišku. Jeigu grietinės neturiu, tai naudoju graikišką jogurtą. Graikiškas jogurtas man irgi labai skaniai sueina, labai skaniai gaunasi. Pagaminau naminį padažą. Padažą dariau, ką aš čia dėjau, sviestas, pienas, miltai, ką dar, druska, viskas. Tai šitą pirksiu ant kotlečiukų ir bulvių truputėlį. Nežinau, kam patiks, tai daug nepilu. O aš jau ragavau, man labai patiko, tai savo truputėlį daugiau. Ir voila, mano vakarienė. Skanos man. Man atrodo antroji diena ir įsivaizduokite, ką darau, neseniai tik tai, žiūriu pavargau, nes į 3 aukštą ėjau, nešiau dėžes, vieną dėžę jau fotkinu žodžiu žieminius ir rudeninius rūbus ir keliu į Vintedą, labai daug ką atrinkau garaže būnančią, visą rytą beveik garaže praleidau, tai pridėjau labai didelį tašę tėčiui siūsti rūbų, jo draugiai žodžiu. Ir taipogi pusseserėm į Lietuvą siūsiu. Tai žodžiu, visą ten tą turginę tašę irgi pridėjau. Žodžiu, bandau atsikratyti tais rūbais, kaip tik tai galiu. Jeigu jų nenuperka greitai, tai tada kai kuriuos tikrai atrenku dar kartą, sudedu, supakuoju. Žodžiu, dabar yra pilna labai didelė turginė tašė garaže sudėta, sunumeruota, kas kam žodžiu supakuota. Ir dabar atsinešiau tik tai, ką pasilikau žiemai rudeniui parduoti. Ir manau, kad tikrai greitai parduosiu, nes šitie rūbai yra labai geri.
visi beveik su etiketėm. Vieną kartą buvo užsidėti, tik tai padaryti nuotraukas arba video ir viskas. Ir aš turiu labai panašių rūbų, dėl to ir jų nepasilieku. Negalvokite, nes tikrai negaliu visko pasilikti, kad ir kokie būtų labai geri rūbai. Čia netgi turiu ir Pumos megztinį naują, kur man atsiuntė. Čia pilna visa dėžė, čia jau viską nufotkinu, va. Turim kožą, šitą žiauriai gerą. Turime tokį ilgą, tokį paltą, žodžiu. Nu, čia yra, va, visi su etiketėm. Nu, čia rūbų belė kiek, tai viską jau sufotkinu. Labai pigiai irgi sudedu aš, kad greitai nupirktų ir nelaikyčiau aš jų. Ir, va, turiu dar dėžę, va, šitą reikia nufotkinti. Tai va, žiūrėkit, va, kelnes naujos. Čia dar vienos kelnes naujos. Čia švarkas yra odinis. Čia tokia odinė striukė, kurią aš jau turiu gal kelis metus, vieną kartą, man atrodo, buvau iš viso užsidėjusi. Bet aš žinau, kad atiduoti kažkam negaliu, nes niekas nenešios. O tokia yra labai fanai kokius festus varyti, nu, kažkokius renginius, nu, kažkokia tokia išskirtinė striukytė. Tai dedu parduoti. Tada turime naują pilką kardiganą iš praeitų metų. Tada turime naują šitą tokį, va, užsimesti ant viršaus. Aš turiu labai daug panašių. Na, šį kartą pasiliku tik tai vieną. Bandau viską pasilikti po vieną, kad daugiau nebesikaupti tų pačių. Tada turime naują, va, rožinį tokį kostiumėlį. Tada čia yra dar viena nauja tokia striukytė. Tada čia yra irgi naujas tokios žalios kelnes. Aš jau tokių kelnių, nežinau, ten yra irgi tokios labai panašios spalvos kelnes, o šita spalva labai madoj šiais metais. Tai manau, kad greit pasiduos. Tada turiu šitą. Šitą irgi buvau, man atrodo, užsidėjusi vieną kartą. Nu, tai žodžiu, dedu parduoti. Tada turiu va tokį švarką, labai fainą. Žiauriai geras, tik tai man per mažas, sakyčiau. O medžiaga, nu, yra jo nereali. Spalvytė irgi yra nereali, labai labai gražus. Tada ilga striukė čia turim. Va, šitą megztinuką reikia iš tikrųjų irgi dėti atidavimui. Ir šiandien pas mane namuose yra grinai siuntų diena. Ta prasme, čia buvo 1, 2, 3, 4, 5, 6 siuntos atėjo. Oh my god. Čia mano dekoracijos. Dar kaupiu. Tai liko tik tai pagalvės ir dar keli dalykai. Ir tada turbūt dekoruosime namus. Tai manau, kad kitame vloge tikrai tai padarysime. Sėdžiu ant žemės, labai norėčiau jums parodyti viską, ką gavau. Bet žinokite, mes čia sėdėtume, tai oh my god, kaip ilgai. Ir nekreipkite dėmesio šiandien mano plaukus, tikrai aš net nežinau, ką su jais daryti, jie yra tokie trumpi. Tiesiog susivėlę, nenoriu aš jų nei tiesinti, nei nieko, išsiplovau tiesiog galvą, palikau, kad išdžiūtų. Ir jo, esu tokia raganėlė šiandieną, žiauriai, to prasme, visą susivėlusi. Šiaip noriu pasakyti, galima atsidaryti kelias siuntas, gal kartu, kas atėjo iš TikToko. Pažiūrėkit, kiek čia yra rūbų. Ta prasme, kol aš pereičiau viską ir dar tai čia ne viskas. Va, dar ir dar ten yra. Ką noriu iš tikro pasakyti labai greitai, tai žinokite, kas galite, jeigu jūs galite naudotis Haku, tai Haku pardavinėja labai gražius, tikrai geros kokybės rudeniui, vasarai, žiemai rūbus. Tai galvoju bent jau kažką vieną tokią parodyti, ką nors jums. Bet šiaip kiek esu jų gavusi, tai man viskas labai patiko. Užsakiau va šitas dabar leopardinės kelnes, nes anas įdėjau parduoti. Aš jų nepasiliksiu, nes man tiesiog yra truputėlį didelis. O čia yra, pažiūrėkite, kokios fainos medžiagos ir aš jau matau, kad man jos tiks. Jos yra tokios, nežinau, kaip merliuko. Man tokia medžiaga labai užneša į vaikų tos merliukus, bet tikrai niekas nepersišviečia. Nu tikrai tokia kokybiška, su kišenėm. Va šitos tai bus labai fainos ir tikiuosi, kad nebus ilgos, tada galėsiu nešioti. Nes aš šiaip turiu dar vienas leopardinės
kelnes iš Rebellious Fashion. Gavau per TikToką ir jos buvo labai populiarios. Mano video tiesiog visur rodė ir dalinosi su tom leopardiniam kelniam, tai žodžiu. Bet jos man yra labai ilgos. Bet aš jas vis dar pasilikau, nes man jos labai patiko, tai aš paprašysiu mamos gal kada nors, kad jas patrumpintų, kai išeis iš viso iš mados. Jo. Aš visą laiką galvoju tokias nesąmonės, man atrodo, reikės parduoti tas kelnes, nes tikrai man niekas jų nepatrumpins. Šitos, jeigu tiks, tada mes parduosiu, nes man nereikia milijonai leopardinių kelnių. Bet ir ta leopardo spalva yra vis skirtinga. Pavyzdžiui, šita dar maikutė irgi yra iš Haku. Pažiūrėkit. Nelabai suprantu, kaip jinai čia užsideda. Šitaip. Arba šitaip. Nu, žodžiu, čia toksai bodis. Labai fainas. Turi tokį kvapą. Na, ir dabar galiu parodyti, ką gavau iš TikTok Shop. Su TikTok Shop tai aš dirbu, jūs tą žinote, aš iš jų siuntas gaunu kiekvieną dieną. Jeigu ne po 5, ne po 3, tai žinokite, bent jau po 1, tai tikrai kiekvieną dieną kažką, žinokite, iš ten gaunu. Nes, sakau, TikTokas yra mano pagrindinis pragyvenimo šaltinis, tai ten jau mes viską reklamuojam. Kas čia yra? Čia yra Tone and Tighten Body Care. Šitas šiaip mačiau yra labai geras. Tikrai, vienas nešiklis, negaliu to daryti. Kaina yra labai prieinama šitų produktų iš Nature's Belt, nes jie tikrai visko turi ir veidui, ir plaukams, ir kūnui. Ir čia dabar gavau vieną iš jų liniją, kuri stangrina kūną ir man, žinokite, to labai reikia, ypač pilvui. Ir mačiau atsiliepimus, kad tikrai veikia. Oh my god, šitas išsipylė truputėlį. Bet čia turime body scrubą. Pažiūrėkite, koksai fainas įpakavimas. Reikia, kad išdžiūtų, nes iš viso kokia graži spalva. Tada turime kūno prausiklį, kuris taipogi stangrina kūną. Oh my god, kaip skaniai kvepia, žinokite. Pažiūrėkite, koks fainas įpakavimas vėlgi. Taipogi nėra jokių parabenų. Tinka be to visiems odos tipams. Ir tada turime, aišku, kūno kremą. Tai va šitas yra labiausiai žinomas. Šitame kūno kreme yra, jūs pasiskaitykite, bet jo yra visokiausių aliejų, kafeinas, celiulitui netgi mažinti, nu, labai daug, ta prasme, wow. Tikrai nekantrauju šitą kūno kremą, tai išbandyti. Čia atėjo šitas meškinas, ne meškinas, nu, tasai toksai, jo, meškinas, dekoratyvinis. Aš galvoju, kad jis truputėlį, oh my god, čia rimtai. Jūs neįsivaizduojate, reikia pačiam jį dar pasistatyti. Va. Negaliu patikėti. Aš galvoju, kad jis ateis jau pastatytas. Žodžiu, čia yra kaip pasistatyti, bet turėtųsi gautis kažkaip taip. Neįsivaizduoju, per tiek aš metų tai pasistatysiu. Žodžiu, va čia tai buvo feilas. Labai aš šitą meškiną norėjau, bet nežinau, kiek laiko man reikės statyti. Wow, kokia faina dėžė, ta prasme. Žiūrėkite. Tiek kūnui, tiek plaukams. Tada turime šitą spuogams dėti lipdukus. Tada turime, aš jau šitą turiu, labai geras, nuvalo makiažą, aš jau šitą naudoju, tai turiu. Ir tada turime kažinais, čia yra kaukė, rožinė kaukė. Va šitos aš niekada nesu bandžiusi, tai nekantrauju pabandyti. Va, atrodo šitaip. Nu, labai, aš iš viso labai esu, nežinau, man kartais, kaip pagalvoju, aš, kai pradėjau visą šitos socialinius tinklus, aš niekada gyvenime negalvojau, kad tiek iš tikro visko galima gauti. Nu, aš esu žiauriai dėkinga visom kompanijoms, su kuriuom aš dirbu. Vaikai maudosi, o aš, žinokite, tvariau meisinio kambarį, nes šiandien buvau, kur aš čia buvau B&M, man atrodo, čia Hombardinas, B&M buvau. Nupirkau šitą staliuką.
Nes Macy's čia turi lempą, kuri ant žemės stovi. Taipogi turi aparatą, kuris surenka drėgmę namuose. Tai jo, tai nėra nei toj lempai kur statyti, nei tos drėgmės aparatui nėra kur statyti ir gražiai netrodo. Tai noriu kažkaip tai padėti staliuko šitoje vietoje, kol kas bent jau, kad turėtų kur lempą pasidėti. Bet ateityje aš tikrai galvoju kažką į šonus, gal kažkokias lentynas dar padėti ar kažką tai. Tiesiog, kad neapkrauti, bet tiesiog, kad gražiau atrodytų. Tai nelabai ten kažko daug ir uždėsim ant tų lentynų ir aišku, kažką noriu dar ant šitos sienos, nes jinai yra labai tuščia. Tai jo, pastatysiu šitą staliuką. Turime va tokią lempą iš močiutės. Macy's parsinešė. Močiutė šiaip savo namuose nusipirko, bet Macy's labai norėjo šitos lempos čia, ir jam iš tikrųjų jinai nelabai tinka. Nupirksiu aš kažkokią kitą jam, tai tada padėsime kitą, bet kol kas tai būna čia ir močiutė aš ją atiduosiu, kad jam nereikia. Tikrai tos lempos čia galės būti pas ją namuose, o aš nupirksiu kažkokią šviesesnę, nes čia labiau tokios šviesesnės detalės tinka. Ir tas stalas yra toksai tamsesnis, tai norėtųsi visai kitokios lempos šitame kambaryje. O gal netgi ir ne lempos, gal geriau. Aš šiaip labai norėčiau dar paimti jam gal geriau stovimą lempą kažkurioje vietoje. Iš šono, prie lovos turėtų gražiai atrodyti. Va, staliukas čia tiesiog paprasta mediena, bet visai neblogas, sakyčiau. Ir manau, kad čia gražiai tikrai atrodys jam. Na va, turim staliuką, sakyčiau, neblogai atrodo. Aišku, čia užsidėtų ta juoda pagalvė, kuris turi, adijalas, šitas drėgmės surinktuvas irgi pasidėtų visai kitą vietą, tai tikrai gražiau atrodytų. Nes dabar čia yra laidai, žodžiu, bet šiaip realiai manau, kad gražiai atrodo. Va, uždegu šviesą. Tik tai jo, reikėtų gal kitokios lempos, reikės pasižiūrėti. Šiaip realiai neblogai atrodo, manau. Na ką, labas rytas, vežu vaikus į mokyklą ir pati lekiu į sporto klubą. Kamera pas mane netiesiai padėta kažkaip tai. Ką? Vešiu vaikus į mokyklą, pati lėksiu į sporto klubą. Šiandien panaudojau, žinokite, naują tokį įdegio, nežinau, ten serumas, bet sumažino raukšlėles. Pirmą kartą tokią naudoju. Žiūrėsime, kokie tie rezultatai bus, nes šiaip dabar nenoriu naudoti nei soliariumų, nieko. Ant žiemos, kažkaip tai man nelabai, nes atrodo, nueini į tą soliariumą, lauke belia kaip šalta. Tai nelabai man tas soliariumas naudojasi vasarą, žiemos metu. Geriau aš netikrą įdegį naudosiu ir apsaugosiu taip savo veido odą. Nu, žodžiu. Anyways, vežu vaikus į mokyklą, važiuoju sportuoti ir visą bagažinę, žinokite, siuntų turiu, nes vakar prifotografavau, tai labai tikrai daug ką išgrebė, išpirko. Aš dar netgi, kai man pasiūlo kažkokią tai pigesnę sumą, aš iš karto priimu, tiesiog tokiu pasiemu, kad tiesiog nestovėtų tie rūbai. Viskas, mašina sušilo, lekiam į šiandienos dieną, bet o šiandieną yra trečiadienis, savaitės viduriukas. Oh my god, sportas done, visa suprakaitavusi, jūs neįsivaizduojate. Taip gerai pasportavau, žodžiu, lekiu dabar, šiaip nesu rodžiusi, ką sveikai valgau. Žinau, kad jums yra labai įdomu, kai sportuoju ir ką sveikai valgau. Tai šiandien, manau, visą dieną parodysiu, ką valgysiu, tik tai gaila pusryčių neparodžiau. Bet per pusryčius, ką aš valgiau per pusryčius? Tiesiog sumuštinį, tai nieko gero, tai nieko nesveiko. Tai va, reikia važiuoti į keltį, truputėlį pasimti tokių dalykėlių, kokių man trūksta. Ir šiandien taipogi kartu sveikai pavalgysim. Nes šiandien nusimato labai šiaip darbinga diena, tai tikiuosi, kad galėsiu bent jau normaliai pavalgyti, bet tikrai jums parodysiu, ką valgau, kai sportuoju, va tai va. O sportuoju šią savaitę jau antrą kartą. Visai neblogai, sakyčiau. Rytoj irgi lėksiu į sporto klubą ir turbūt penktadienį arba šeštadienį. Kažkurią dieną tikrai praleisiu, tai nežinau, kurią dar.
Filmavau tiktokų šiandien, tai kad ojojoj, žinokite, tiesiog burdakėlis dabar yra mano kambaryje. Reikėtų viską susitvarkyti, jūs, kai aš filmuoju, matote šitą grožį, kur yra tvarkinga, o čia aš matau, va tokį va reikalą. Va, matot? Visą laiką. Tai kažką pasimatuoju, persirengiu metu, nededu atgal į vietą, netvarkau. Šiaip galėčiau iš karto į vietą įdėti, būtų žymiai lengviau po to tvarkytis, bet nežinau, aš tiesiog negaliu, aš noriu greičiau nufilmuoti ir po to galėsiu ir po to susitvarkyti, bet dabar aš jau baigiau filmuoti gal prieš valandą laiko, tai žiūri, tai iš viso tvarkytis. Bet susitvarkysime, pirmiausia reikia eiti pasigaminti pietų. Aš labai noriu valgyti. Bet turėjau filmuoti brownies, tiktoką žodžiu, tai užvalgiau saldumynų. Tai, bet labai mažai, tik tai po vieną kąsnį, tai vis tiek sveikai aš čia dar valgau. Tai einam pasigaminti pietus. Labai vėlyvus pietus, nes yra po 3, o po to dar ir vakarienę gaminsim. Na ir pietums turime tokias vištienos salotas. Aš, žinokite, nededu jokio majonezo, nieko, nes pati vištytė yra kepta tarp alyvuogių aliejaus, tai turi to skonio tikrai, nes aš neperkepu ir, tikrai nėra sausa valgyti. Šiaip su daržovėmis niekada nėra sausa ir nereikia ekstra jokių ten majonezų ar padažiukų, man ir taip labai skanu, aišku, reikia priprasti. Nes iš pradžių, žinokite, man irgi buvo valgyti taip neskanu, bet kai sportuoju, čia yra mano pagrindinis turbūt maistas. Dar būna kiaušinį kokį išsiverdu ant viršaus. Žinokite, visaip. Bet šiandien vištytė, agurkas, salotos, pomidoras, druskytės truputėlį ir sezamo sėklų. Šiaip žinokite, aš per dienas, kai nedirbu, ta prasme, kai nefilmuoju jokių tiktokų, nieko, ir turiu tokią laisvą dieną, kur tikrai nueinu sportuoti ar valau namus, turiu daugiau laiko gaminti, tai tada aš, žinokite, dar valgau ir snacksus. Tai būna kažkoks tai ar obuolys, ar jogurtas su vaisiais, ir medumi. Tai kažką tokio visą laiką dar valgau po kiekvieno maisto, praeinant kokiai valandai ar 2 valandom. Nes tiesiog aš visą laiką būnu labai alkana, tai kažką užkasti. Man yra must, tai aš turiu visą laiką kažką užkasti. Tik šiandieną aš esu žiauriai alkana, iš tikrųjų nemeluosiu, bet dėl to, kad turėjau labai daug darbų ir dabar jau yra po 3:30, o dar tik tai pietus valgau, tai neturėjau laiko šiandieną netgi valgyti, kartais būna ir tai. Na ką, dabar yra be 27 ir čia yra mano toksai užkandis. My God, šiandien esu tokia pavargusi, labai galva pradėjo skaudėti. Žinokite, nelabai valgyti noriu, tai man atrodo, kad aš šiandieną vakarienės net nesidarysiu. Ir jau yra pas mane beveik 8 valandos, nusivalysiu makiažą, nes labai niešti, nežinau, čia šiandien visokiausios priemonės naudojau, bandžiau. Labai niešti man antakius, vėlgi, tai ta alergija tokia nesuprantama pas mane yra. Žodžiu, nežinau, gali būti net galvoje, gali kartais būti netgi nuo to mano laminavimo. Nesuprasi, kas čia darosi, bet šiandien naudojau įdegiau kremą. Tai gali būti nuo jo, nežinau. Nežinau, ar jums rodžiau ar nerodžiau, bet pradėjau naudoti šitą prausiklį. Tai žinokite, jis man taip patinka. Taip gerai nuplauna veidą. O tikrai nelieka jokio makiažo. Aš dažniausiai su kitais prausikliais turiu netgi dar praeiti kartą su servetėlė nusivalyti viską. Bet žinokite, šitas prausiklis 2 kartus, jeigu nuplaunu veidą su juo, nusiplauna viskas, kad jūs net neįsivaizduojate. Labai patinka šitas prausiklis. Tikrai rekomenduoju, jeigu Anglijoje esate, tai tikrai galite įsigyti. Aš esu netgi tam prausikliui tiktoką sukūrusi. Man atrodo, netgi 2. Ne tik prausikliai, bet ir kitiems produktams. Prausiklis, tai man atrodo, man labiausiai patinka. Nuplauna veido odą ir tas prausiklis netgi šviesina veido odą, kas man labai patinka, nes aš tikrai turėjau labai daug spogų, tokių žymių nuo spogų. Tai žiauriai sumažėjo, tikrai labai gerai atrodo veidas dabar naudojant tą prausiklį, jau gal kokią savaitę laiko naudoju. Tai rezultatai tikrai patinka, bet dabar esu ant savo dienų, tai vėl spogai lenda. Nežinau. Bet ne tai baisiai.
einam drėkinti veido odos, nes jaučiasi, kad labai sausas. Tai šiandieną aš galvoju šitą Pixi toniką. Man šitą iš tikrųjų labiausiai patinka. Jisai toksai gaivus ir toksai lipnus. Man tokie produktai žiauriai patinka. Lipnus produktai. Girdit? Labai fainas tonikas. Paakim, žinokite, kiekvieną dieną aš naudoju skirtingus produktus. Tais naudoju šitą, čia irgi yra drėkinantis, šviesinantis ir taipogi mažina raukšleles. Yra su avokado ir vitamino E. Man šitas patinka vien dėl to, kad ryte, pavyzdžiui, jeigu atsikeli tokia ištinus ant akių zonos, atleidžia akių zoną, tai labai dėl to patinka. Dažniausiai maišau šitą su kafeino ir peptidais po akių kremų, tai jo, šitie dažniausiai kartu būna, arba tada aš naudoju šitą irgi kafeino, nes kafeinas man patinka vien dėl to, kad tikrai šviesina mano po akių zoną ir nežinau, aš tikrai pastebėjau, žinokite, kad padeda, jau gal kokias kelias savaitės naudoju ir tada šonuose, kur yra daugiausiai pas mane raukšlių nuo mano mimikos, tai naudoju šitą Clinique. Šitas po akių kremas yra labai geras, tikrai irgi pastebėjau, žinokite, rezultatų, kad padeda tom raukšlelėm, nereikia jokių botuksų. Na, tik tai, aišku, efektas nėra iš karto, reikia naudoti ir laukti to efekto. Šiandien galvoju naudosiu šitą savo irgi su peptidais veido kremą. Šitą, man atrodo, atsirodžiusi. Rytais aš šiaip naudoju šitą dabar, Gimme Cosmetics, yra su retinoliu. Man šitas irgi labai patinka. Ir tada, jeigu aš, pavyzdžiui, darausi makiažą po to, naudoju šitą Charlotte Tilbury Magic Cream. Čia yra su SPF 15, irgi labai fainas, geras kremas. Tai tą kremą naudoju, kai deduosi makiažą, bet aišku, ne iš karto. Kai pasidarau, pavyzdžiui, savo veido rutiną, aš vėlgi leidžiu įsigerti visiems produktams ir tada tik tai darau makiažą ir uždedu, naudoju tą kremą. Dar noriu jums pasakyti dėl tų vabaliukų, žinokite, ir drėgmės namuose. Drėgmė sumažėjo per pusę, tai tas aparatas, žinokite, tikrai padeda. Ir pasirodo, tas aparatas, mano viena sekėja parašė man, kad ten yra ne 20 litrų. Ten yra tik tai 5,5 litro. Tai aš visai apsirikau, ten tikrai ne 20 litrų tas aparatas, tai ten nebuvo 20 litrų vandens. Tas aparatas turi tik tai 5,5 litro. Tai jo, kas, sakyčiau, per 24 valandas apie 5,5 litro jau yra pilnas pas mane bačiokas. Tai jau veikia ir jungtas kiekvieną dieną, grinai 5 paras, tai kiekvieną dieną ir išpilu po pilną bačiuką. Ką galiu pasakyti, kad žinokite, tikrai apmažėjo drėgmės namuose, netgi ir jaučiasi būnant namuose truputėlį ir aišku apmažėjo tų vabaliukų, bet ne visi dingo dar jie. Aš tikiuosi, kad dar kokią savaitę laiko ir visi šitie vabalai, žinokite, dings iš mano namų. Negaliu gyventi su jais ilgiau. Tai labai noriu jums visiems padėkoti, kad man bandėte padėti su šitais vabaliukais. Tikrai, žinokite, daugumą dalykų aš ir pati jau žinojau. Tai jo, levandų, dar reikia iš tikrųjų nusipirkti tą levandų tokio aliejų, kur garintuvas yra, kad gal daugiau to kvapo paskleisti namuose, gal greičiau tie vabaliukai ir dings. Bet ką galiu pasakyti, kad tikrai jų apmažėjo bent jau per pus. Ir tą aparatą aš vis nešioju, nors ir veikia, man atrodo, tikrai veikia per visus 3 aukštus, bet aš vis tiek jį nešioju, nes man patinka, kai labai išdžiovina kambarį ir jaučiasi, tai nėra to jausmo, kai laikai viename aukšte visą laiką, bet kai nuneši į tam tikrą kambarį, iš karto jaučiasi dar labiau. Tai man tas jausmas patinka kambaryje, ypač miegoti, kur aš miegu. Ir gali langą atsidaryti, tikrai nesikeičia tas skaičius drėgmės, vis tiek pasilieka yra tas pats. Jeigu lauke nėra labai drėgna, tai aparatas tikrai nesiskaičia, aparatas toliau veikia. Šiaip labai rekomenduoju, kas gyvenate Anglijoje, toksai aparatas yra must have, nes čia yra labai drėgna. O aš iš viso prie vandens gyvenu, čia 5 minutės gali pavažiuoti, tai dėl to drėgnumo čia yra tiek. Ir aišku, kreipiausi irgi, kur namą man statė, tai irgi sakė, kad, nes aš turiu garantinį namai, tai sakė, kad vis tiek stato namą per ir audras, ir per lietų, ir
kai šalta ir kai saulė, tai jie tiesiog, negali sustabdyti statybos, tai kai ir lyja jie stato, dėl to yra tos drėgmės labai daug namuose. Aišku, labai blogai, nes kažkas tai tikrai gali būti blogai, kad taip drėgmė yra ir tie vabalai lenda. Ne, bet aš tikiuosi, kad jie dings, išdžiovinsiu aš tą namą pati kažkaip tai, nes man pasakė, kad taip, ten bent jau apie kažkokį 8000 litrų ar kiek ten, nes tikrai vandens to yra tarp viso namo, nes stato ir per lietų. Tai va, o su jumis noriu atsisveikinti, šitas vlogas, tai man atrodo gali būti maks labai ilgas. Tikiuosi, kad patiko jums jisai, būtinai spausite laiką, prenumeruokite šitą kanalą ir susitiksime kitame mano video filmuke. Iki.